Gal ir gerai visai dar. Kaip po 600 metų. Tai gerai. Tiesiai ir paskui kažkaip ten reiksnai. Karšta, ne? Čia pučia. Một cái bánh 50 tỷ. Tai ne, tai aišku, kad ne. Tokiais būdais. Va, šito čia reikia? Šitas tinka čia? To mes pažiūrėsim ar čia tas. Tipo, kur mes dirbam? Nu. Tai gerai, einame į tą. Dešinė? $17. Euro. Avariją sukėlė. Tipo tokį kostiumėlį rytoj atneštų, šiandien turi dydžio, bet rytoj tą žalę būtų. Tai taip, jeigu naktį jie siūna, tai žinai, pasiūtų tau ir viskas. Truputį trūksta tavo... 7 eurų prieš. Tipo čia kaip irgi šiltas. Na, žinau. Dabar taip viskas. Gal čia užėjau? Gal čia važiuoju. Čia užėjau, gali. Žiūrėt vinskį. Ten. Bet dar reikia eiti, nes... Tai jo, gerai. Irgi va, mini martas. Va, nu čia ne. Čia... O, žiūrėm. Excuse me. This one's or kilo. 1 kilo? 1 kilo. 40, yeah? Yes. Or this? Yeah, kilo. No, this. I dragon fruit. Rose. One white, one red.
Red? This? Ah, thank you. Dova, 3,9 dongai kilas duono. Tai buvo fresh. Kem 7, o tipo ne fresh 9. Va, guli. Kainų nėra. Ūkininkų turgus. O, čia daržovės. O, ten vaisiai. Oh. How much? 25. One piece or kilo? 1 kilo, 25. With red or white? Red. Ah, with red. How much this? 25 kilo. Tai dviejų neužteks. Tai ką mes? 3,6 gerai. Dar vieną kainą? Tai aišku. Mes ant karto 2 įvarysim. Dova kasa. Drakonus kasa. O. Speaking. Šitą? Maybe... Aišku valgys. A, neturi didesnio maišo. Nu tai šaldytuvė guli. Tai jeigu jie čia ne mangai, čia kriausiai. Nu tai. Taip reikia. Mes vis tiek nusikviesim to šitą. Mà mở cái túi đỏ bỏ cái màu cái. Tai taip. 9,4. 4, tuoj. Nu 100 kažkur.